Kaip uždirbti iš ChatGPT? Pradėkim nuo to, kad dirbtinis intelektas pastaruoju metu yra viena aštriausių temų, apie kurią kalba visi praktiškai tiek investavimo pasaulyje, tiek kasdienėme gyvenime, bei baiminamasi, kad toks produktas gali pakeisti daugelio žmonių darbus. Ir aš tikiu, kad jis ir pakeis, arba bent jau transformuos ir perkels jį į kitą lygį. Bet ką mes galime padaryti kaip investuotojai arba kaip pasyvūs investuotojai tam, kad apsisaugotume nuo šito dalyko ir dar uždirbtume iš to dirbtinio intelekto. Jeigu tau yra įdomu, žiūrėk šitą video iki galo ir čia aš papasakosiu apie 3 įmonės, į kurias mano galva šiai dienai būtų verta pasidomėti investavimu. Tai nėra investavimo rekomendacija, tai yra tiesiog įmonių apžvalga ir mano mintis, kuriomis aš dalinuosi. Gerai, uždirbti iš ChatGPT yra tikrai labai daug galimybių. Šitas dirbtinis intelektas arba chatas gali mums parašyti praktiškai bet kokį programinį kodą. Gali mums netgi lietuvių kalba atsakyti į tai, kas yra ETF. Pavyzdžiui, užduokime jam klausimą, kas yra ETF ir kaip jį nusipirkti. Sukūrė. Bet šitoje vietoje galima dar jį patobulinti ir paklausti jo, kaipgi čia dar galima įsigyti jį. Aš plačiau norėčiau apie patį ETF sužinoti. Ir jis vėl man parašys daugiau informacijos. Kaip matot, šitoje vietoje ChatGPT iš tikrųjų atlieka superinį darbą ir į bazinius klausimus atsako tikrai gerai. Pažiūrėkim, ką jisai atsakytų apskritai į tai, jeigu aš įvesčiau užklausą, į kągi man reikėtų investuoti arba kaip aš galiu uždirbti pasyviai investuodamas į dirbtinį intelektą. Jisai man rašo, kad norint plačiu mastu įdiegti tokį modelį kaip ChatGPT, jums reikės daug skaičiavimo galios ir saugyklų. Vienas iš būdų tai pasiekti būtų naudojant galingų serverių arba cloud storage, pavyzdžiui, Amazon Web Services, Google Cloud Platform arba Microsoft Azure. Ir jis net tikerius šitų kompanijų surašo. Bet mes šiandien kalbėsim ne apie šitas 3 kompanijas, tad tęsk šito video peržiūrą toliau. Daugiau galėsi paskaityti šito teksto, aš jį paliksiu apžvalgoje arba community sekcijoje, tai galėsi susirasti. Na, o toliau galime pažiūrėti į kompanijas, kurios apskritai susijusios su dirbtiniu intelektu ir apskritai susijusios su visu šito būmo arba šito sektoriaus adaptacija. Pradėkim nuo to, kad reikės cloud sprendimo, tai yra debesų. Visi tikriausiai žino, kas yra cloud. Kas yra per įmonės arba kas yra tiekėjas. Tai Amazon Web Services, Google Cloud Platform, Microsoft Azure, Alibaba Cloudas ir IBM Cloudas. Toliau mums reikės žinoma vaizdo adaptacijos. Mes žinom, kad yra toks dalykas kaip DALL-E 2, kuris gali sugeneruoti praktiškai bet kokį paveiksliuką, bet kokiu tikslumu, kokiu jūs norėsit. Reikės grafikos apdorojimo labai nemažai ir vėlgi kokios tai yra kompanijos. Tai yra Nvidia, AMD, Intelis ir Qualcommas. Žinoma, reikės procesorių gamintojų dėl to, kad mums reikės apdoroti milžinišką kiekį, ne mums, bet dirbtiniam intelektui reikės apdoroti milžinišką kiekį informacijos tam, kad sugeneruotų mums atsakymus į mūsų klausimus ir surastų visose duomenų bazėse ir suformuluotų visą tai. Tai skaičiuojamosios galios reikės milžiniškos ir tai bus Intelis, AMD ir vėlgi tas pats IBM'as. Toliau einam, reikės duomenų centrų, mums reikės sukurti infrastruktūrą tam, kad plačiu mastu tas dirbtinis intelektas veiktų ir paskutiniu metu ChatGPT tiesiog užlūžinėja dėl užklausų kiekio, nes nesugeba apdoroti visų užklausų. Mes remiamės į resursus. Tai kas gali būti tie duomenų centrų resursai? Tai Dell Technologies, IBM'as, Cisco Systems, Juniper, Huawei'us, Arista Networks ir HP. Toliau mums reikės atminties saugyklų sprendimų, kas tą gali suteikti. Micron Technology, Western Digital, Seagate, Toshiba, SK Hynix ir Pure Storage. 2 iš šitų kompanijos yra privačios ir mes negalim jų įsigyti biržoje, bet verta jas stebėti, galbūt jos surinktų savo IPO. Na ir toliau yra Edge AI ir IoT, tai yra Internet of Things. Kas nežino, galit pasigūglinti daugiau, ties šitą vietą aš neišsiplėsiu, bet Dialog Semiconductors, Marvell Technology Group, Broadcomas, Nvidia, Intelis, Qualcommas. Tikriausiai jau pažįstamos įmonės. Susifokusuokime į 3 dividendinės kompanijas. Kas seka mano kanalą, žino, kad aš pats pildau nuolat dividendinį portfelį, dėl ko aš jau aiškinau praeitame video, tad galit visą tai pasižiūrėti. Aš išrinkau 3 iš viso šio sąrašo, remiantis tam tikrais
kriterijais. Pirma iš kompanijų yra Intelis. Tai Intelis gamina čipsetus. Kodėl aš ją išrinkau? Nežinau, ar jūs esat girdėję, bet Taivano puslaidininkų gamykla turi didelę įtaką apskritai visam puslaidininkų gamybai. Bet Amerika skatina dėl įtampos su Kinija Amerikoje gaminti puslaidininkus. Jie išleido netgi įstatymą, kuris vadinasi CHIPS. Jis siekia padidinti vietinę puslaidininkų ir kitos mikroelektronikos gamybą JAV. Ir per ateinančius 5 metus jie suteiks 52 milijardų paramą. Ir Intelis pretenduoja gauti tarp 10–15 milijardų papildomų pinigų. Jūs įsivaizduokit, kokia tai yra paspirtis kompanijai, kai jinai gauna tik subsidijos tiek, o kur dar pačio Intelio galimybė investuoti nuosavas lėšas į visą šitą gamybos technologiją. Tikėtina, kad Intelis bus vienas geriausių pasirinkimų šiai dienai. Dividendai yra pakankamai saugus ir jie vis dar sudaro tik apie 44% visų veiklos pinigų. Intelis, kaip matot, pagal šią dieną tikrai yra undervalued kompanija, tai matosi šitame grafike. Antra bendrovė yra IBM. Jeigu mes užeisime jų puslapį, mes iš karto matysim prie produktų AI ir machine learning. Šitoj vietoj tai yra vienas iš pradininkų dirbtinio intelekto. Pasak analitikų, IBM vis dar kūrė geriausius B2B, tai reiškia verslui, programoms skirtus mikroprocesorius. Minusas IBM yra tai, kad jis 93% viso savo pinigų srauto išmoka dividendų pavidalu, kas mum kaip ir yra gerai, bet kompanijai tai yra nelabai geras ženklas, nes tai stabdo jos augimą. Bet trečiąjį ketvirtį IBM užfiksavo 15% pajamų augimą per metus. Ką tai reiškia ir ką tai duoda mum? Tai yra papildomi pinigai, kuriuos jie galės reinvestuoti į savo verslo plėtrą ir tikėtina turėti daugiau dividendų augimo potencialo. Kaip matot, visgi kompanija vėlgi yra undervalued pasak analitikų ir šito vietoj matosi puikiai ant grafiko. Paskutinė trečia kompanija yra Avgo arba Broadcomas. Tarp dividendinių investuotojų visi žino, kas tai yra per kompaniją ir mes labai plačiai neišsiplėsim, bet tik tai tiek galiu pasakyti, kad jinai 22 metais paskelbė rekordinį savo ketvirtį. Konsoliduotos pajamos siekia 33,2 milijardo USD per metus ir išaugo 21%. Tai čia yra per recesinius metus 22. Veiklos pelnas išaugo 28%, o laisvųjų grynųjų pinigų srautai vienai akcijai 25% per metus. Avgo žiauriai agresyviai auga kaip kompanija ir žinoma, jinai taip neaugs tikriausiai per ateinantį dešimtmetį. Akcijos pajamingumas arba dividendai siekia 3,2% ir panašu, kad jie ateityje bus didinami. Kaip matot, šiai dienai Avgo, jeigu mes žiūrim į projekciją į ateitį, jinai kainuoja apie $600 ir prognozė jai augti yra tarp 1000–1500 yra jos fair price ir tarp 1,5 ir 2,5 jinai būtų overvalued. Tai šiai dienai Avgo, man atrodo, būtų vienas geriausių svarstytinų variantų papildyti jūsų portfelį, jeigu jūs galvojat būtent uždirbti iš dirbtinio intelekto bumo per ateinančius 5 metus. Na ir žinoma, nenorintiem investuoti į pavienes akcijas, tai mes galime investuoti į ETF-ą, tai yra į visas iš karto kompanijas, į visų kompanijų krepšelį, kurios susijusios su dirbtiniu intelektu ir big data. Tam, kad visas kompanijas nusipirkti ir ETF-ą nusipirkti, mums reikės vertybinių popierių sąskaitos. Padėkokim šio video rėmėjui Freedom24, kuris remia šitą video ir leidžia man kurti turinį, o jūs jį žiūrit visiškai nemokamai. Nuorodą rasite apačioje, užsiregistruokit, atsidarykit savo vertybinių popierių sąskaitą. Pirmą mėnesį galėsit prekiauti be komisinių ir dar galit gauti akciją iki kažkur $1000 dovanų. Kaip kam pasiseka, tai yra labiau loterija ir bonusas iš Freedomų. Kaip nusipirkti, aš parodysiu video pabaigoje. Stebėkit šitą video iki galo. Labai daug informacijos aš apie jį neturiu, bet norintiem nepraleisti, sakykime, kažkokių pavienių akcijų ir investuoti į tokį ETF-ą. Jo tikeris yra BODS. Tai mes ateinam į Freedom24 sąskaitą, paspaudžiam trade mygtuką, surenkam paieškoje BOTZ.eu. Jums nereikės keisti valiutos į dolerius, jūs galite eurais iš karto jį įsigyti ir jo kaina šiai dienai yra apie $14. Viskas, ką reikia padaryti, nueiti į nuorodą apačioje, atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą ir jūs galėsite įsigyti visą šitą ETF-ą arba bet kurią iš 3 minėtų kompanijų lygiai tokiu pat principu. Na, o jeigu tave domina apskritai plačiai diversifikuoti ETF-ai, tai stebėk kitą mano video, kuris vadinasi 5 ETF-ai milijonai susikrauti. Tiek šiam kartui, spausk like ant šitą video ir iki kitų pasimatymų.
Holy f...